Diena. Labas. Sveikinamės pilietybės eteryje, o pilietybės portalas nuolat rengia pokalbius, kurie rūpi pasaulio lietuviams. Šį kartą kalbėsimės apie patį didžiausią pasaulio lietuvių susibūrimą, apie šokių šventę Filadelfijoje, kuri vyks jau visiškai tuoj pat. Prasidėjęs Birželio 29 dieną Šiaurės Amerikos ir Lietuvos verslo forumų, o baigsis Liepos 2 dieną didžiausias šios šokių šventės finalu ir, jeigu teisingai žinau, tai Lietuvos prezidento apsilankimu. Ir šokių šventė tikrai pats didžiausias kultūrinis reiškinys, skleidžia žinę, kad galima rasti būdų visiems susikalbėti, visiems sutarti. Ir dar parodo, kad yra labai įvairių pilietiškumo ir ryšio su savo valstybe formų. Apie šokio magiją ir apie šitų švenčių vienijančią galę mes pakvietėm pasikalbėti šių metų šventės vieną iš organizatorių, Virgų Volertą. Labą dieną, Virgų. Labas. Ar galiu pradėti mūsų pokalbį nuo tokio asmeniško klausimo? Ar jūs šokate? Kokia jūsų šokimo istorija? Šokimo istorija susideda su gyvenimo istorija. Mano tėveliai yra atvykę į Ameriką antro pasaulinio karo metu ir, aišku, aš esu čia gimęs Amerikoje, Baltimorėje. Tačiau, užaugdami, neįslydom į tą Amerikos vadinamą melting pot, bet pasilikome stiprus lietuviai ir tėvų dėka ir jų generacijos dėka dalyvavome mokyklose, lietuviškose organizacijose ir per tas mokyklas pradėjom šokt, kaip jauni vaikai. Ir toliau tas tada tęsėsi, važiavom irgi į šventes, kai užaugom studentai, susirinkdavom šventėse dalyvauti ir toliau tęsėme savo tokias, sakysiu, nerimtas šokių karjeras, nes nesame profesionalai, bet tik mėgėjai, bet šokis ir šventės pritraukė visus. Aš prisipažinsiu, kad pati buvau liudininkė, kaip JAF lietuviai, Kanados lietuviai šoka, nes teko garbė ir džiaugsmas 92 metais, tai čia jau visai seniai, sudalyvauti Los Andželė, kur vyksta lietuvių dienos. Ir mačiau, kaip mano pusėserė šoko kolektyve, būtent tų dienų metu. Ir man buvo pačiai didžiausias įspūdis tada, kai toks jaunimas, kokie pirmo kurso studentai, kurie siaučia per naktį ir tokie audringi vakarėliuose. Staiga apsirengia tuos kostiumus, susipina kasas ir lygiai vyksta stebuklas. Jie tarsi apsiverčia kitai žmonėmis, tampa vienos didelės tokios kultūros dalis ir matosi, kad tas šokis yra jų tiesiog gyvenimo dalis, neatsiejama nuo kasdienybės, nuo draugų, nuo viso jų tarsi gyvenimo. Ir norėjau paklausti, kur ta magija, kaip gaunasi, kad visos kartos, ar ne, per šokį JAF, Kanadoje, kitose šalyse, daugybė šalių susijungia. Gal žinot, koks tas burtas? Sakyčiau, kad čia pas mus Amerikoje ir Kanadoje tas burtas yra aišku, lietuviška kultūra ir tos lietuviškos kultūros draugystės. Jaunimas ir vyresni žmonės nesusirinktų, nešoktų, jei nebūtų draugystės pritraukimas. Ir žinokite, kaip jūs pati tarėte, kad užsideda tos kostimus ir išeina pasirodyti, tačiau yra didelis darbas pasiruošimui, tai tos repeticijos, tie suėjimai, kaip jūs sakėte, tada tie viešbučių suėjimai ir pabendravimai. Čia yra kas traukia tuos visus asmenis ir tada aišku, jie turi progą tą viską sudėti po viso to darbo ir vargo ir išeiti į sceną ir pasirodyti, ką jie pajėgia.
Bet magika yra žmonių draugystės, kultūros palaikymas, tas lietuvybės išlaikymas savyje. Tas tarpusavio artumas, ar ne, nu, tarsi priklausai vienai dideliai šeimai. A, taip gautasi. Jo, ir žinokite, kaip anksčiau minėjau, čia Amerikoje yra labai lengva įslysti į tą katilą, kur dingsti ir gali ištirpti ir pasidaryti vienas amerikonas. Mhm. Ir tas yra lengva. Ir tokių žmonių yra daug. Yra daug dingusių tokių, kurie įkritę į tą katilą. Tai tikrai reikia daug kredito duoti tiem žmonėm, kurie nepasiduoda, kuriems svarbu jų kultūra, svarbu lietuvybė, išlaiko draugystės, jie tą laiką savo gyvenime paskiria, kadangi yra tikrai užimti kasdieninėme gyvenime, žinot, Lietuvoje jūs užimti kasdieninėme gyvenime, bet Amerikoje irgi ir dar daugiau, tai atskelt tą laiką lietuvybei, tautinius šokius, eiti, repetuoti, važiuoti, susirinkti. Tai čia yra toks pasišventimas ir žmonėms turi būti svarbu, kad jie tą darytų. Tai jeigu teisingai girdžiu, šokių šventės, kurias organizuojate jau nuo 1957 metų, labai reguliariai, kas 4-5 metus, aš patikrinau svetainį ir ten labai viskas tiksliai surašyta, tai tampa tarsi draugų susibūrimas. Ir ten suvažiuoja žmonės, kurie vieną tai tarpusavį šoka turbūt, bet ir susitinka tuos, kuriuos rečiau mato. Ar nėra taip, kad čia toks jau tarsi tampa draugysčių, ar ne, draugų suėjimo vieta? Gal geras palyginimas būtų, kad čia yra didžiulė šeima. Yra ta lietuviška šeima ir aišku, Amerika yra didelis kraštas, mes esame visi išsiplėtę visose vietose, nuo Kalifornijos iki Pensilvanijos, čia kur mes esame, kur yra dideli atstumai. Tačiau visi tie asmeniai susirenka, mes viens kitą pažįstame, mes užaugom stovyklose, mes ėjome per organizacijas. Ir tos draugystės per tuos dalykus ir liko. Ir išsilaiko tada per tokius šeimos suėjimus, kaip šventė, kur yra proga vėl po 4 metų pasimatyti su tais, kurių gal nematei prieš 4 metus. Tai šventė, mes ir amerikonams sakom, kad čia yra family gathering. Tai yra mūsų didžiulės šeimos suėjimas, nėra tik kažkoks renginys ir čia žmonės atvažiuoja, bet čia suvažiuoja šeima, susitinka, bendrauja, maždaug taip, kaip mes visi asmeniškai darom per šventę su mūsų mažom šeimom. Na, jo, labai, labai toks įtikinantis, tada gaunasi susibarimo priežastis įtikinantį, jeigu reikia pamatyti šeimą, kurią seniai nematėjai. Tikrai, tikrai nori įsivažiuoti. Bet patį organizavimą, vat irgi svetainį randu, kad Lietuvių tautinių šokių institutas toks buvo įkurtas ir kartu su bendruomenėm JAF ir Kanados Lietuvių organizuoja šokių šventės. Bet kaip jums pavyksta užtikrinti, kad tai tęsiasi? Nes va, šiemet suskaičiavom 65 metai jūsų šventiai, būtent pasaulio Lietuvių šitai šventiai. Kas užtikrina, kad yra žmonių, kurie organizuoja? Čia kartais ir yra sunkumas rasti tuos žmonės, kurie norėtų apsiimti tą darbą, nes yra savanoriškas darbas, nėra čia niekas negauna algų, niekam neapmokama už tą darbą, tai žmogus turi tiesiog pasiaukoti tą padaryti ir turėti tą pasiaukojimą, turi turėti tą norą, turi pats turėti tą džiaugsmą, kaip pati sakėte, turi būti tas šokio, tas jausmas, tas noras prijungti tuos žmonės, suvesti visus. Šokio institutas jau ilgus laikus gyvuoja ir ten irgi yra mokytojai, kurie jau ilgus metus darbuojasi ir grupės organizuoja ir šokėjus mokina. Ir jie irgi yra šeima. Ir irgi vėl grįžtam prie tos magikos, šeimos magikos. Ir jie susiburia, ir jie turi stovyklas, ir jie ten repetuoja naujus šokius.
Taip pat gal reikėtų pridėti, kad šiuo laiku pas mus irgi yra atvykę, sakykime, naujų ateivių iš Lietuvos, nemažai į Ameriką. Ir jie dabar irgi yra prisijungę, jie dabar irgi pradeda pajusti tą svarbą išlaikyti lietuvybę savo šeimose, savo vaikuose. Ir tas irgi mums labai padėjo. Ir su pačia kalba, ir su lietuvybė, ir priartino pačią Lietuvą prie mūsų visų. Labai, labai smagu girdėti, kad visos bangos, ar ne, būtent emigracijos susidraugauja irgi per šokius. Aš prisipažinsiu daug, esu sutikusi vat, pasaulio lietuvių iš JAV, Kanados, kurie vat, ir dabar išvažiavę sakė, kad juos įtraukia šokiai ir iš ambasadų žmonės, kurie nuvažiuoja ten tikrai laikinai ir ne ketveriem metam, irgi sakė, eina su šeima pašokti. Yra nu, girdžiu, kad ir tokios istorijos, kad labai įtraukus užsėmimas šitie šokiai. Tai dar norėjau paklausti, tai kas per komandą dirba šiemet, kaip susibūrėt ir kas vat šių metų šventai bus tokie, kaip pasakyti, staigmenos. Tai čia keli klausimai. Jo, daug čia. Klausimą, jo. Mūsų komandoj pagrinde yra Filadelfijos apylinkės vietovės mūsų rajono žmonės ir mes keliese susirinkom ir mums buvo įdomu, mums buvo svarbu Filadelfijoje sukurta šventė, kadangi vis tiek Filadelfija yra Amerikos svarbus miestas, čia nepriklausomybė buvo sukurta Amerikos, tai mes galvojom, kad labai tinkama vieta sutraukti visus lietuvius ir suderinti tą Amerikos nepriklausomybę, Lietuvos nepriklausomybę ir turėti tą šventę čia Filadelfijoje. Ir irgi vėl, kaip anksčiau minėjau, kartoju vėl, visi yra savanoriai mūsų grupės, mano žmona įsivėlus, kiti yra mano draugai, pasiėmėm vieną žmogų, Joną Haus iš Baltimorės, kuris ten padėjo Baltimorės su šventės ruošimu. Ir taip pat mums padeda šokio instituto žmonės ir lietuvių bendruomenės, mes vadinam krašto valdybą lietuvių bendruomenės, organizacijų žmonės irgi taip pat mums padeda. Tai maždaug tiek iš organizacinės pusės. Kokie nuostabumai, čia buvo antra dalis jūsų klausimo, ne, kokie čia nuostabumai bus. Šokių šventė nėra vienos dienos renginys, bet yra kelių dienų renginys. Tai turime koncertus, vyksta koncertai, pasirodymai, vakarais, šokiai. Kadangi šeima sueina, tai norim, kad visi turėtų progą sueiti ir pabendrauti. Taip pat mes kuriame naują dalyką šįmet, kur pavadintas Karalių kaimas. Tai Karalių kaimas bus tokia vieta, bus kambarys, viešbučio kambarys, didžiulis viešbučio kambarys salė, kur mes pakvietėm parodyti lietuviškas idėjas, lietuviškus produktus, lietuvišką kultūrą, organizacijas ir taip toliau. Pavyzdys, kokie ten pristatymai bus. Pavyzdžiui, Danutė Milokienė pristatys paskaitėlę Lino kelias nuo sėklos iki drobės. Angliškai, The Flax Journey from Seed to Linen. Tai kaip linas yra sukurtas. Turėsime parodą šokių šventės maikių dizainų, kur visi per repeticijas, visos grupės ateina su savo sukurtom maikėm, kad jos išskirtų, kad aš esu iš Kalifornijos, aš iš Čikagos, aš iš Klyvlendo. Tai mes tos marškinėlius turėsim didžiulę parodą tų visų marškinėlių, tų dalyvaujančių grupių. Beata Nicholson, ta virėja, kepėja, jinai mum kuria filmuką, kur bus įvesti jos naujausi receptai, tai mes tą ten parodysim visuomeniai. Vytas Aukštuolis, toks mūsų vienas asmuo čia, jisai pristatys pristatymą apie Lietuvos laisvės išlaikymą, paskaitą duos, trumpą paskaitą apie tą. Lietuvos ambasada paruošė parodą,
apie Lietuvos ir JAV diplomatinių santykių išlaikymą, nes yra šimtmetis dabar, kai jie tos santykius. Tai bus tokia meno paroda. Ir taip pat tokį smagų dalyką turėsim, tai giminaičių paieška per genealogiją. Tai bus žmogus, kur tą darys. Tai ir dar daugiau yra, bet tas subūrimas to karalių kaimo, tai yra toks įdomus įvykis, kur mėginame įvesti šį metą. Labai įdomu ir kiek įvairiausių temų paliečiat. Ir turbūt aktualios, ir taip galvo genealogija, žmonėms labai įdomu yra atrasti. Dar norėjau paklausti, vat Beata paminėjote Nicholson iš Lietuvos, gal kokių dar svečių iš Lietuvos turėsit šito šventėj? Aišku, irgi jau paminėjau, tai mūsų didžiausia garbė ir honoraras, tai prezidentas Nausėda su jo žmona atvyksta į pačią šventę. Ir esam kalbėję jau nemažai derinamės laikus ir renginius su ambasada ir jie yra labai pozityviai pasiruošę susitikti su mūsų visuomenė, su žmonėmis, pažiūrėti ir sužinoti apie mūsų veiklą. Tai mums yra džiaugsmas, mes esame tuo labai, jaučiamės pagarbą, kad jie atvyksta pas mus. Mhm. Ar teisingai suprantu, kad pirmą kartą, ar ne, prezidentas iš Lietuvos atvyks į šokių šventę? Į šokių šventę pirmą kartą buvo prezidentas Vytautas Landsbergis atvykęs į dainų šventę Čikagoje, bet kartas, kai Amerikoje atvyksta iš Lietuvos, toks garbingas žmogus, taip. O pačių šokėjų irgi bus, ar ne, iš Lietuvos, kad dalyvaus ir jūsų vatoj visoj programai, kur kartu šoks? Taip, atvyksta keturios grupės, turėjome daug daugiau grupių, bet COVID-as mum viską sugadino, kadangi šventė pati turėjo įvykti 20-aisiais metais, tuo metu, dar prieš COVID-ą, turėjome, sakysiu, prisirašė maždaug 6-7 grupės iš Lietuvos, iš Švedijos buvo grupė, iš Anglijos buvo grupė, iš Izraelio buvo grupė lietuvių, iš Vokietijos. Bet tada, kai COVID-as atkeliavo ir mes turėjome pastumti šventę iki šių metų, nemažai grupių iškrito, tačiau keturios stiprios Lietuvos grupės pasiliko ir atvyksta. Ir irgi čia yra mums čia Amerikoje irgi didelė garbė, kai tie žmonės atvyksta, tą kelionę padaro ir jie pasirodo ir jie jau, žinokit, geriau šoka kaip mes. Jie jau, jų gabumai yra didesni ir mes džiaugiamėms, kai jie tuos gabumus mums visiems parodo. Nėra ko siekti, jo, kur tobulėti. Ja. O dar norėjau klausti, jūsų šokėjų maždaug susirenka apie 2000, tiek kiek iš istorijos pavyko man suskaičiuoti tokį vidurkį. O pačių žiūrovų, kiek būna, suvažiuoja? Jo, šįmet mūsų šokėjų grupė sumažėjus, irgi dėl COVID-o, nes daugelis grupių iškrito, pavyzdžiui, iš Kanados grupės iškrito, iš Kanados irgi negalėjo jie repetuoti COVID-o metu, tenai stipriai juos sugriebė, tai jie negalėjo susirinkti repeticijomis, tai atsisakė dalyvauti, negalėjo pasiruošti laiko. Tai šįmet mes turėsime maždaug 1000 šokėjų žiūrovų pusės irgi sumažėjo, dažniausiai į pačią šventę suvažiuoja kokie 3-4 tūkstančiai žiūrovų. O lietuvių bendrai, tarp žiūrovų ir atvykstančių lietuvių, sakyčiau, maždaug 5000 suvažiuoja. Nuostabu. Tikrai didžiulis susibūrimas. Man tiesiog smalsu, ar žinot, ar yra kokių, vat, tarkim, ir JAV, ar Kanadoje, kad kitų tautų panašio šventės ir vyksta. Ar ją teko girdėti? Yra, žinokit, Amerikoje yra, kaip sakiau, Amerikoje ir Kanadoje yra visokių tautybių žmonių ir tie žmonės irgi aktyvūs, yra vadinami folk festivals, kurie paskirti būna įvairiom tautybėm ir priema visus. Tai ten yra ir šokiai, ir dainos, ir kartais ir poezija deklamuojama. Ir tie festivalai vyksta visur Amerikoje, ir Texas,
ir Arizonoje, ir Utah. Ir yra, mažesnių tik tokių šokių festivalių, bet žinokite, tokių, kaip mes čia organizuojame, tokio masto, tokio didžiulio masto yra mažai. Latviai turi, ukrainiečiai turi ir kiti turi konkursus. Tai daug kas galvoja, kad mūsų šokių šventės festivalis yra kažkoks grupių konkursas. Ir mes vis aiškinam, kad ne, čia yra pasirodymas, yra show, kad čia nėra kažkoks konkursas grupių ir prizai yra duodami, bet čia yra didžiulis pasiruošimas, pasirodymas ir gražus pasirodymas. Ir šeimos susibūrimas, jau kaip jau nusprendėm. Didžiulė šeima. Taip. O kas jums pačiam labiausiai šventėse patinka? Vat kas jums vat tarsi pats vat toks mieliausiai širdžiai dalykas? Teisybė pasakius, pirmoji vietoj mokyklos vaikai. Nes tie jaunikliai iš mokyklų, to šokių grupės, tie jauni vaikai, tie mažiukai, apsirengę, mergaitės su tautiniais tais kostimais, vyrukais su savo marškinėliais ir kaklaraištukais, ir kai jie ten šoka viens kitą stumdinėja ir susijaudinę ir išsigandę, bet tiek entuziazmo turi, tiek energijos, kai jie ten sueina, tai yra nuostabus vaizdas. Tai čia pirmoji vietoj. Antroji vietoj, tai irgi kaip anksčiau minėjau, tai kai atvažiuoja mūsų svečiai iš Lietuvos, matyti kaip kai žmonės, kurie tikrai moka šokti, kai jie sueina ir jie parodo savo gabumus, savo talentus, tai yra tiesiog grožis. Ir su jais susitikti. Mūsų šeima pasidaro didesnė, draugystės iškyla ir susipažinimai. Ir jo, tai čia mano tokie malonumai. Patys pagrindiniai grožiai šitos šventės. Tai norėčiau dar klaus, gal turit kažkokių tarsi arba kvietimų arba linkėjimų Lietuvai, Lietuvos žmonėms. Kaip ir minėjau, mums labai nuostabu vat, taip stebėti, kaip kartais šventės tradicijos žymiai labiau ir žymiai švelniau išsisaugo žmonių už pasaulio lietuvių tolimiausiose pakraščiuose. Kartais mes va čia savo gyvendami Lietuvoje tiek to nevertinam. Tai tarsi norisi jūsų tokio palinkėjimo lietuviams ir gal pakvietimo, ką vat perduotumėt nuo šokių šventės organizatorių. Sakyčiau, irgi mes kalbėjom, šventė yra variklis mūsų lietuviškai veiklai. To šventės vyksta kas 4 metus ir jos duoda tą energiją žmonėm, visuomeniai, naujas kartas sukuria lietuvybės veiklai. Tai jos yra tas nuostabus variklis, kuri duoda energijos mūsų lietuviškai kitai veiklai per tuos visus metus. Ar tai būtų mokyklom, ar organizacijom, ar politiniai veiklai. Žmonės išjudina, žmonės suburia. Gal šiek tiek ir padeda šeimom laikytis stipriau su lietuvybės kultūra, lietuviška kalba, išlaikyti kalbą su savo vaikais, kas yra nelengva gyvenant Amerikoje su anglų kalba ir televizijoje, radijo ir mokyklose, tai tą lietuvišką kalbą sunku išlaikyti. Tai mano pamokymas būtų, kad tos šventės, tie subūrimai, tie šeimų suėjimai labai ir padeda ateities darbams. Laikyti ryšius tarp Lietuvos ir Amerikos lietuvių irgi yra labai svarbu. Esu dalyvavęs dainų šventėje Lietuvoje, čia paskutinėje. Ir asmeniškai jausmas buvo nuostabus. Susitikti tenai su žmonėmis ir kaip jie mus gražiai priėmė, ir kaip jie patenkinti, kad mes atvykom. Mes maždaug taip pat jaučiamės irgi, kai jie čia atvyksta. Labai gražus jūsų čia apibūdinimas vato ryšio su savo valstybe, ne? Turbūt kiekvienas turėtumėm ir paieškoti tokio ryšio, kuris mums yra artimiausias ir kokį galim palaikyti su jie tvirčiausia. Tai tas šokių šventės, dainų šventės daug kam yra labai priimtinas būdas
susitikti, bendrauti, įsikvėpti. Ir labai pažįstamas vat, tas jausmas, kai sakot, kad bendraminčiai suvažiuoja, susitinka, vienas kitą pamato ir tada gali tuos kitus toliau metus darbuotis lietuvybės arba tiesiog tėvinės, ryšio su tėvinė išsaugojimui. Tai labai norėjau jums, Virgau, padėkoti, kad radot laiko visoji labai tikrai užimtoj darbotvarkiai susitikti su mumis ir papasakoti apie šventę, kuri na, ypatingai tikrai svarbi. Labai ačiū, kad šventės organizuojate ir geriau už mus išsaugote tas tradicijas taip toli, nes tikiuosi, kad mes visą šitą ryšį dar kartą va, dabar susitikę saugosim dar tvirčiau. Ir yra svarbu, bet irgi žinokite, kad čia ne tik darbas, bet čia ir yra smagumas ir turi būti žmogaus širdyje ta meilė ir tas noras tą daryti. Vėl kartuoju tą patį, iš to šeiminiškumo, iš tų draugysčių tie norai ateina ir tie jausmai ateina ir taip to šventės vyksta. Ir esam viena didelė šeima, vienas tikrai, tikra tiesa, taip. Ir kai bandysim taip galvoti, tai neliks priežasčių, dėl ko nesutarti. Ačiū labai, Virgau, dar kartelį. Linkiu sėkmės dideliausios, pačios gražiausios šventės ir tų įspūdžių ir įkvėpimo. Ta šventės toliau daryti. Ačiū labai, kad užėmėt šitą laiką ir jums yra įdomu įvesti kas dedasi mūsų krašte. Labai įdomu. Labai ačiū. Prašau.